randamės Kėdainiuose ir sporto klubas X forma. Taigi eisim į treniruotę. Labą dieną visiems, visiems tiems, kurie neįsivaizduoja nedienos be kultūrizmo. Ir pirmai šiandieną mūsų seminarų svečią kalbinu gerbinu visų gerai pažįstamą Arvydą Mickų. Kaip aš sakau, pirmasis lietuvis skirtis Atlanto laimėjęs antrą vietą Arnold Classic'e. Ir kol kas pirmasis lietuvis skausminės vikingus per Oslo turnyrą, absoliutus turnyro nugalėtojas. Arvydai, retorinis klausimas, kurį užduoda beveik visi pavasarį, nuo ko pradėt sporto? Vieni sako, susiraskite sporto klubą, kiti sako, susiraskite trenerį, treti sako, reikia pradėti gerti proteiną. Arvydai, tavo įžvalgos ir tavo komentaro šio klausimo. Pirmiausia, reikia idėja. Idėja. Ką mes norim daryti tam sporto klube. Aha, ir ta idėja kokia turėtų būti, nu aš noriu pasporto. Aš noriu numest svorį, priaugt svorį, gerai jaustis. Turi būti vizija. Jeigu mes padarom viziją, tada darom antrą žingsnį, susirandom sporto klubą, paskui susirandom trenerį. O dabar pasakyk, nes jeigu mes, pasakysiu taip, populiariai, dabar visi yra Instagramų ir YouTube'o specialistų. Mes įsijungiam ir pasižiūrim, ką daro olimpiečiai, čempionai, Europos čempionai, pasaulio čempionai. Ir bandom tą atkartoti. Tai reiškia, dabar, kad žiūrėjom būtų aiškiau, iš pradžių mes susikūrėm to, ko mes patys norim. Pirmiausia, taip. Pirmiausia, išsikeliam savo tikslą. Ką mes, nu, ko mes norime. Supratau. Tada ieškome sporto klubo, tada trenerio. Va dabar, jeigu galima truputį kamerą, tai pasukit dešiniau, skaitau, kad trenerį reikia ieškoti pagal kojas, ar ne? Va taip, kamerą, pasukit dabar į tą pusę, sukit ir parodykit kojas. Tai jeigu tokias kojas treneris turi, čia geras treneris ar ne? Ateini, pamatai tokias kojas, apsisukė, eini atgal. Mes, aišku, pakalbinsim ir kojų savininkai, žinoma, taip pat. Ačiū Arvydai už tas įžvalgas ir smagaus seminaro. Su jums buvo Arvydas Mickus. Turiu didelį norą ir galimybę pakalbinti patį pačiausią šio seminaro sumanytoją gerbinį Kastytį. Vienas Kastytis yra Lietuvos čempionas, klubo savininkas, treneris. Gerbiamas Kastytį, 2023 metai. Kokie pačiam? 2023 metai tikrai buvo sėkmingi, o daugiau galima paklausti mūsų klubo čempionas. Šaunu, kad prisijungėt, klausimas jums, tai kokie buvo jums ir jūsų treneriui 2023 metai? Tai tikrai labai sėkmingi metai buvo, labai džiaugiamės kartu su treneriu laimėtais pasiekimais, turbūt vieni geriausių rezultatų 2023 metais buvo. Labai džiaugiuosi. O dabar išduokit paslaptį mūsų žiūrovams. Šie metai dalyvaujat ar praleidžiat treneriai? Kaip? Dalyvaujat. Ruošiamės šiais metais. Taip, stengsimės dalyvauti ir pasiekti lygiai tokių pačių gerų rezultatų. Fantastika. Ačiū Jums, gerbiamas Kastytis. Na kągi, mes turime dar vieną žvaigždę Lietuvos čempioną. Panevėžys, gerbiamas Remigijus. Gerbiamas Remigijus, 2024 metai. Kokie pačiam, ko laukti iš pačio, ar išvysime scenoje? Ir jeigu išvysime, tai kokios pirmos varžybos? Scenoje išvysit Nabos, aišku, čempionate. Nu, planuosi pirmą vietą, aš antros niekada nevažiuoju. Šaunolės Remigijus. Ačiū pačiam, geros treniruotės. Ir susitiksim gegužės 18. Gegužės 18 Utenoje, Remigijus bus. Nu kągi, atėjo eilė pakalbinti Europos čempioną gerbiamą Edgarą. Ir Edgarai, pasakyk, prašau, tavo įsimintiniausia pergalė ir kokia jos kaina? Įsimintiniausia be abejo būtų 22 metų pergalė Europos čempionate. Sunku buvo tą momentą patikėti, kad pavyko tą padaryti, nes iš tikrųjų apie 17 metų tuo momentu sportavau ir jau rinkto titulo, tai be jokios abejonės tai buvo įsimintiniausia pergalė, kadangi tai buvo šiandien didelis čempionatas Vokietijoje ir buvo
labai įsimintina ir po šią dieną dar tikrai labai džiaugiuosi ir nežiblėsiu dar kartais prisimint emocijas. Na ir retorinis šios dienos klausimas, kada išvysime sceną patį? Jeigu viskas gerai, norėčiau rudenį, bet negaliu pažadėti, žiūrėsim, kaip seksis treniruotis ir progresuoti, bet planas būtų rudenį šių metų. Edgaras, Europos čempionas. Visas iš eilės. Latvijoje gyvusiai. Vau, pasaulio Nabos čempionė šiandien čia su mumis. Leta, laba diena. Labą dieną. Retorinis klausimas pasaulio čempionė, kada mes išvysime scenoje čia Lietuvoje, galbūt ir Europoje ir pasaulio scenoje. Kada planuoji vėl užkopti į varžybinį olimpą? Scenoje planuoja pasirodyti jau šį pavasarį sezoną. Daugelis klausia, kur pačią susirasti, norint pradėti sportuoti? Iš kokio būsi miesto, kokiame dirbi sporto klube? Dirbu Panevėžyje, sporto klube Sportonas. Su jumis buvo Leta. Va čia tai turiu kompaniją. Du absoliutus Lietuvos čempionai. Andrius ir Martynas. Užduosiu vieną klausimą jiems abiems. Kada mes išvysime ar išvysime jūs vienoje scenoje? Andriu. Būtų malonus, kad Martynas scenoje kažkaip dar vis nesustinkam. Vis skirtingai sezonais dalyvauja. Malonu. Bet neatsisakote su jie. Martynai. Šiaip aš tai labai norėčiau. Mano toks kaip vienas iš tikslų buvo po mano fiasko Utenoj. Pabandyti Andriu atsirevanšuoti, nes šiaip labai stiprus yra atletas. Ir būtų labai smagu, kada nesvarbu ar pavasario sezonas, ar rudens, bet kažkada dar norėčiau pakovoti, tikrai. Gerbiami žiūrovai, spaudžiu ranką ir mes suprantam, kad mes sudalyvausime visi. Aš kaip vis laiką su mikrofonu pristatysiu šios du grandus. Iki susitikimo. Iki. Na ką, kaip ir didelė garbė kalbinti Lietuvos čempionę, gerbiamą Eglę. Gerbiamą Eglę klausinėjau čia visų, pagrindinis klausimas yra, kada į varžybinę sceną? Tai gegužės 18 dieną. Tai aš taip suprantu, norite vėl pakartuoti savo tam pačiam mieste buvusią pergalę. Taip, žinoma, pačią pirmąją. Pati pirmą pergalę Utenoje ir varžybos gegužinote vėl Utenoje. Būtent. Super, tada dar kartelį pasakykite tą dalyką, koks skaniausias jūsų patiekalas? Nykštukas sūreliai. Bravo, nemokama reklama nykštukas sūreliams. Ačiū, ačiū, iki susitikimo gegužės 18. Esu vienose varžybose pasakęs, kad aš po stalų praeidau, kai gerbiamas Rimantas įrodė dvigubą bicepsą scenoje. Mūsų sporto šakos veteranas, garždėtis Rimantas, daugkartinis Lietuvos čempionas. Rimantai, kaip seminaras? Ir aš žinau, kad tu šį kartą atvykai ne vienas kartu su savo auklėtine, tai gal ir pristatysi. Rūta, prašom. Rūta, taip suprantu, turint tokį trenerį, tai scenos užkopimas neužilgo turėtų būti. Taip, planuojama, kaip žiūrės, aš man pasirodyti, užlipti ant scenos pirmą kartą. Aha, ar seniai sportuojate? Aš sportuoju intensyviai kokius 6 metus jau. Wow. Neturėjau minčių apie varžybas, visada pasvajodavau ir šiemet taip sukrito, kad susipažinau su Rimantu ir
Tikiuosi išsipildyti šitą mano svajonę. Fantastika. Užduodu tokį klausimą, čia mergina labai patiko. Jūsų patiekalas mylimiausias, sportinis, sakykime. Sportinis, va, tai proteino batonėlė, aš tiesiog negaliu gyventi. Ačiū jums, mes buvo Rimantas, mūsų sporto šakos grandas. Ačiū pačiam ir susitiksim. Gegužės 18 dieną Utenoje. Kalbinam Raimantą, praeitų metų čempioną kultūrizme. Kokia kategorija buvo? Kultūrizmas. Absoliuti? Ne absoliuti. Pirmą vietą buvo kultūrizme. Noriu sumeluoti, nuo 1,75 lygtis. Raimantai, puikia forma buvo. Kokie planai šiais metais ir kokie planai į ateitį? Šiaip planai mašiau iš tikrųjų ruoštis dėl rudenį sudalyvauti, nu, rudenio sezonui pabandyti sudalyvauti, todėl pavasario dar nieko neaišku, pas mane kaip pastebėjau, viskas vyksta. Taip, čia ir dabar kažkaip. Spontaniškai. Lyg atrodo, visada stengiasi palaikyti formą ir tai galiausiai paskutinė akimirka kažkas ir visi rituliuoja. Tai taip tiksliai, kad sakyti, kad dėl pavasario sezono aiškiai negali pasakyti, dėl rudens, tai buvo tokių planų. O dabar, Ramadai, buvot išvykę į Nabos čempionatą, kokie įspūdžiai, kokios emocijos? Šiaip Nabos čempionatė Berlyne, kur buvome išvykę, tai nu, tikrai buvo nuostabus įspūdžiai. Iš tikrųjų tas bendrumas su komanda, kai išvykome, kad vieni kitus palaikėme, nes skaitant to pats sudalyvavimas, tiksai, iš tikrųjų buvo nuostabus. Tikrai nelengvos varžybos, turiu omeny tikrai stiprus varžovai, tai konkurentai tikrai stiprus buvo, bet tikrai džiaugiausi iš tikrųjų savo pasiekimais, tai man asmeniškai buvo labai, kai sako, labai smagi patirtis iš tikrųjų. O jeigu šiame pasiruošime, ar yra minčių dalyvauti šiame varžybose? Nenorėčiau per daug net nieko iš tikrųjų komentuoti šitoj vietoj, bet jeigu gal ir bus galimybė. Viskas nuo formos ir nuotaikos. Taip. Gerai, ačiū. Dėkui jums.